Sveiki, gerbiami žiūrovai, čia Lietuvos šeimų sąjūdžio laida. Tradicinė, truputėlį buvo pertrauka, čia per tuos rinkimus, per pirmą, antrą turą, reiškia, aktyviai mes irgi visuose dalyvavome veiksmuose rinkiminėse, dėl to tos laidos truputėlį prarado tą kas savaitinį formatą. Nu, ten plius minus kas savaitinį. Algimantas Rusteika. Sveiki. Lietuvos šeimų sąjūdžio tarybos narys, Artūras Arlauskas, Lietuvos šeimų sąjūdžio tarybos narys. Ir šiandien aptarsime begalę svarbių dalykų. Visų pirma, kadangi jau užsiminiau apie rinkimus, tai rinkimai. Rinkimai Lietuvoje galų galia antras turas baigėsi, kuris visus mus nudžiugino, nes antras turas aiškiai parodė, kad Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų partija patyrė visišką fiasko. Iš 11 merų 3 berods tik tai laimėjo, reiškia, vietas. Tai tokio blogo rezultato niekada nebuvo. Iš viso prarado gal 25 vietas per visą Lietuvą tarybos narių. Tai irgi tokio, sakysim, rezultato jie nesitikėjo. Bet žmonės aiškiai suprato, kad šita viena sakanti, kitą daranti partiją, realiai melagių partija, ir jinai pralošė. Aišku, mes galim pasidžiaugti, kad Lietuvos šeimų sąjūdžio remiami kandidatai surinko 4 vietas tarybose, be pinigų, praktiškai vien savo entuziazmų, ir tai yra tikrai neblogas rezultatas. Pirmą kartą dalyvaujant rinkimus, mes pralenkėm ir nacionalinį susivienimą, kuris yra partija, jisai 3 vietas gavo. Ir nedaug atsilikom, nu, sąlyginai, nedaug nuo Laisvės partijos, kuri parlamentinė partija, 13 vietų gavo per visą Lietuvą su finansavimu valstybiniu. Beje, ir nacionalinis susivienimas gyrėsi, kad jie ten daug pinigų turėjo. Ir jie tik vienoje savivaldybėje Vilniuje gavo tas 3 vietas. O mes gavom Marijampolės savivaldybėje vieną vietą, Kauno rajone vieną vietą, Visagino savivaldybėje vieną vietą ir Prienuose. Tai tokia geografija, tokia pabarstyta. Pirmą kartą, beje, Lietuvos šeimų sąjūdžio žmonės dalyvavo rinkimuose. Aš pats jau čia, sakysim, prieš tai dar esu buvęs Kauno rajono savivaldybės tarybos nariu, dabar vėl mane žmonės išrinko Kauno rajono savivaldybės tarybą. Ir mano galva šitie rinkimai gerų ženklų tikrai davė. Kas liečia Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionių demokratų partiją, žmonės suprato, kad vis dėlto tokios partijos neturėtų būti, ypač antras turas labai stipriai, labai aiškiai žmonių nuomonė išreiškia. Ir dar vienas svarbus dalykas, kad vis dėlto per rinkimus galima pasiekti žmonėms savo tikslų. Daug kas sakė, neikite rinkimus. Buvo tokių žmonių, kur sakė, neikite rinkimus. Tai visiškas nusivylimas. Daug. Bet gali būti iš vienų žmonių yra nusivylimas, gal iš kai kurių ir net speciali destrukcija, nes kam jį naudinga. Netėjimas ir naudingas būtent tiems, kurių rinkėjai nors ir mirdami ateis, jos atveš vežimėliuose, bet jie vis tiek už Tėvynės sąjungą savo balsaimės. Vat jie tik ir laukia šito. Tai jų kaifas. Jie gal net per aplinkinius žmonės ir skatina visus, neikit, jūsų balsas nieko nelėmė, nu, dirba tokį darbą. Antra vertus, iš tikrųjų, šitie rinkimai skandalų skaičium, nu, aš tokių dar neatsimenu. Aš savo pavyzdžių galiu pasakyti, kad tokia, kaip sakyt, agresyvi, chuliganiška tokia antireklama, kokia buvo daroma, naikino politinius plakatus, ta prasme, rinkimai. Nu, tavo nors vienas sveikas liko. Liko gal iš 24... Ant mūsų parduotuvės liko, nes buvo aukštai pakabintas. Jo, nes buvo aukštai pakabintas. Liko, reiškia, 6 plakatai nesunaikinti. Iš 24. Analogiška situacija, sakykime, va, žiūrėkime Vilniuje, Zokas pareiškia, paskutinę antro turo dieną, jau prasidėjus balsavimui, panaikino 26 stebėtojų pažymėjimus. Bet pirmam turė jie buvo stebėtojų, jie tiko, jie buvo geri.
O antrame pasidarė blogai. Pasidarė blogi. Keista. Vėlgi, tas pats Anykščių variantas su Tubiu. Reiškia, rinkimuose dalyvaut leido, nors vasario antrą dieną buvo teismo sprendimas ir lyg pagal jį neturėtų leisti. Bet ne vasario 10. Leido jam dalyvaut rinkimuose, jis pirmam surinka daugiausiai balsų, tada VRK sako, ups, blogai, šalina iš rinkimų. Jis apskundžia teismui, jau antrą savaitę prasidėjo iš ankstinis jau balsavimas buvo vienos dienos. Teismas nusprendžia panaikinti. O tie, kur balsavo iš anksto, kur jų balsai būtų dingę, jeigu... A, juos panaikino pirmos dienos? A, tai antradienio, jau tada, bet tai net plėšęs nežinai, kokie ten balsai už. Aišku, nežinai. Tai kur jos į tualetą atiduot, kaip čia žmonės balsavo, čia reiškia valia, konstitucinė teisė įgyvendino. Būtent, o kaip jie ten buvo suskaičiuoti? Balsaigi buvo surinkti, išsiusti paštu. Taip. Kaip ten, vat kaip viskas įvyko? Nes trečiadienį VRK sako žmonės, kadangi čia tokia situacija, vėl ateikite balsuot už tą antradienį, kurie buvo antradienį. Tai čia jo, kad dar, čia aišku yra visiška nesąmonė, bet nugi paukos šitą VRK pirmininkė, jau dabar jau visiškai aišku ir spauda jau tą rašo. Netgi pro valdišką spaudą jau taip užsimena, kad jau mergaitė ar moteriškai sako, jau tavo teks trauktis. Jau prisidirbo sukarsi visus šunės ant to iešmeninko. Ne, tai ją paliksi tą valytoją, kuri čia viską blogai padarė. Ir dar, prieš antrą turą jinai susirgogė. Tai va. Umiai susirgo ir dabar sakys, suprantat, jinai negali eiti pareigų dėl ligos dabar. Kadangi serga, lyga jai, matyt, nepavyko išgydyti pilnai, tai ją dabar patrauks ir pastatys vėl kokį nors tenais. Čia jau problemas gal čia, netiek svarbu. Bet tokio mėšlo, tokių brudnų rinkimų, tikrai nešvarių rinkimų, aš per 20 metų aš neatsimenu, kad tai būtų. Taigi kvepia keptais gaidžiais konservatoriam, taigi darys viską, čia tik pradžia, tartūrai. Kas bus per Seimo rinkimus, aš net pagalvot bijau. Baisu. Mes, ne taip, kad bijau, bet ta prasme, norėjau pasakyti, kad mūsų net fantazija neišneša ir fantastiniuose filmuose mes nesam matę kokių pragalvos visokių triukų. Tai... Nes čia tai jie prarado ką, Kauno prarado, dar kažką prarado. Bet šiaip pagal balsų skaičių, palyginus su praėjusiais metais, su praeitais savivaldos rinkimas, jie gavo tiek pat praktiškai. Nes tie jų rinkiniai, kur nedingo, jie už juos ir sumetė. Tai dar jiem liko viltis per Seimą atsilošti, kažkiek tai sustabdyti šitą fiasko. Kažkiek tai. Bet aš sakyčiau taip, jie patys jau supranta ir dalis žmonių tikrai suprato, kas yra per šitą partijėlį. Jau čiagi buvo pasiūlyti ir Landsbergio atsistatydinti, nors čia ne viena Landsbergio problema. Čia ne viena Landsbergio, ypač va dabar, sakysim, mirė visai nešiniai, signataras Jonas Šimėnas, vienas iš padoresnių buvusių Tėvynės sąjungos. Dar per mūsų mitingą demokratiją jis šnekėjo. Jis žinojo, ką jam nedaug liko, ir mes žinojom, ir mes klausėme kalbos, ir rankas spaudėm. Ir tiesiog akimis atsisveikinom su juo, ir jis tą suprato, ir aš tą supratau. Tai buvo toks... Tragiškai gražus žestas iš jo pusės. Bet labai padarus žmogus buvo. Taip. Jį irgi išstūmė konservatoriai šitie, tie ne konservatoriai, va šitie leftistai jaunieji jį išstūmė. Nuo patekimo iš Seimo apskritai nustūmė į pakraštį, kaip beje ir viena iš tokių, sakysim, kokia ten bebūtų tos partijos lyderė, bet Irina Degutienė buvo iš padoresnių žmonių, kurie irgi pasisakė būtent už tas krikščioniškas pamatinės vertybės realiai. Vat realiai, aš turiu jos įrašytą pasisakymą, labai aiškinai pasisakė prieš vienalytės santokas, pasisakė už tai, ką mes sakėm didžiojo šeimos gynimo maršome. O kada baigėsi jo karjera, Degutienės? Jau. Tada, kada jį pasakė viešai, kad jos kabinete jos yra klausomas. Ir ta, nuo to momento jį kažkaip ėmė vis rečiau rodytis ekranuose. Ir kada atėjo jau partijai nauja rinkimai vidiniai, po to jį kažkaip dingo. Nustumė. Aš sakau, padorų žmonės ten buvo ištrankyti į šitoj partijai jau prieš 6-8 metus ir neliko. Grįžtam prie rinkimų dar. Jo. Dar apie mūsų 4 žmonės norėjau pasakyti. Taip. Vienas dalykas. Mes iš viso nedalyvavom kaip Lietuvos šeimų sąjūdis rinkimuose.
Žmonės net nežinojo, kad mes dalyvaujam. Tik žinojo mūsų Facebook'o burbuliukai, kurie yra labai nedideli Lietuvos mastu. Visa žiniasklaida praktiškai boikotavo ir niekur šito neskelbė. O kadangi mes ėjom kitų partijų sąrašuose, tiesiog ten, kur galėjom padėti, toms mums artimoms partijoms tose vietose, kur mūsų žmonių tiesiog reikėjo kvietę, kad sustabdyta konservatorių ėjimą į savivaldą. Tiesiog ten žmonės tiesiog nežinojo, kad mes esam jų sąrašuose. Jie visur matė kažkokios tai partijos ar politinio komiteto ar koalicijos pavadinimą. Ir atėjęs žmogus, visiškai nežinodamas toj pačioj rinkiminėje apygardoje, skaitinėjo tos sąrašus, už ką čia dabar balsuoti, jis niekur net nematė. Kad čia yra Lietuvos šeimų sąjūdžio žmogus, Jonas Petras, ką jis ten žino, jeigu nesidomi. Tai vat todėl buvo labai smarkiai apribotos galimybės. O tie keturi žmonės, jie ne šiaip nuėjo durnių valiuotą. Dabar visose tose keturiose valdybėse, kuriuose yra mūsų žmonės, iš vidaus bus stebima situacija, bus teikiami tarybai balsavimui, jau paruošti projektai, tas savivaldas pripažinti uždaras LGBT ir genderizmo ideologijai. Ten bus jie einama į šeimos tarybos, kurios ne visose, bet dalyse savivaldos tarybų yra šeimos tarybos visuomeninės. Per jas bus veikiama, tas darbas bus dirbamas, netgi tų vienetų keturių žmonių ir apie juos tas darbus mes skelbsim ir tikrai jie ten nuėjo ne ant kėdžių sėdėti. Taip, vienreiškiai, aš kaip išrinktas tarybos narys galiu tą labai aiškiai patvirtinti. Kauno rajone jau šitas genderizmas plūsta į mokyklas, jį sustabdysim. Bet kokią kainą jį sustabdysim, tėvai iš tikrųjų priešinasi ir aš palaikysiu labai tėvus, lygiai taip pat visą tai, ką mes sakėm didžiojo šeimos gynimo maršo metu, tai yra, kad mokslas turi būti kokybiškas, reiškia, reikės keisti mokymo sistemą, kad ir atskiroji vienoje savivaldybėje. Medicina lengvai prieinama, reikės padaryti taip, kad būtų lengvai prieinama, ne po 3-5-10 mėnesių laukti specialisto konsultacijos. Visa tai, ką mes gynėm konstitucinės visas vertybės didžiojo šeimos gynimo maršo metu. Už ką buvom apkaltinti kremliniais. Aš vieno tokio durnelio, reiškia, va to kitaip negaliu pavadinti ir paklausiau, sakau, o nuo kada čia Kremlius pradėjo ginti Lietuvos konstituciją? Ir atsakyti nieko negalėjo. Ja, daug surinkimais, kaip ir aišku, mes savo vertybių, tikrų vertybių, pamatinių, konstitucinių vertybių, Lietuvos tiksliau, konstitucinių vertybių, mes niekada neatsisakysim, neatsižadėsim ir jų tęsim. Per nesvarbu, čia rinkimai, kaip sakyti, taip, čia vienas aš, taip. Čia buvo tik apšilimas, taip sakykime. Apšilimas. Kada klausi, kartais jūsų programa, jūsų strategija, vat konkrečiai, ką jūs siekite. Tai aš visada atsakau, nusipirk konstituciją, 39 lapų, euros 9 centai ir perskaityk ten, va tai, ko mes siekiam. Tai yra gražu, tai tautos geriausių teisininkų ir konstitucinės teisės specialistų parengtas, referendumų priimtas. Visos dokumentas, referendum. Kurio praktiškai galioja gal 5-10%, kurie valdžia nesvarbus. Visi kiti praktiškai arba galioja dalinai, o patys svarbiausia praktiškai tik belikia imitaciškai ant popieriaus. Taip, ir mes tiesiog turim padaryti taip, kad grįžtų tvarka laikytis šito svarbiausio Lietuvos dokumento Lietuvos Respublikoje valstybėje, mūsų visų tėvynė. Kitas klausimas vėlgi va, dabar... Jokas prašaras, vadinkim, šitas skirelė. Jokas prašaras. Mokesčių įstatymas. Mes žinom, kad paprastai mokesčių įstatymai yra priimami kartu su biudžetu, kad žmonės susigaudytų ir panašiai. Dabar Skaistė, Gintarė Skaistė, čia ta pati Skaistė, kuri dar su manim dirbdama Kauno miesto taryboje buvo pagauta girta už vairo, reiškia, buvo nubausta už tai, čia tokia vertybinė jų politika šitos partijos Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Jos vyras bandė pagrobti valstybinį žemę Skaistys, dabar dėl jo vėl iškilo skandalas, bando jį prastumti nacionalinės mokėjimo agentūros vadovo postą, nors ten yra žmogus, bando jį išgrūsti, skandalas kilo, STT jau susidomėjo to skandalu, kaip Skaistį norima įkišti tokią vietą. Kaip ten sakė, afigenas tau sąlygas sudarysim, tik tu palik direktoriaus postą. Tai yra dabartiniam direktoriui siūlo ministro Navicko
patarėjas irgi susikompromitavęs, išmestas iš VSD saugumo departamento žmogelis, kuris rašė netikras melagingas pažymas aukščiausiam vadovam, kurio buvo mojuojama, mes atsimam tos laikus. Taip, kad ten šita vertybinė tokia šaika, iš tikrųjų, kaip jie patys save vadina, susirinkusi dabar, ministrė Skaistė pateikė mokesčių, reiškia, reformą, sakykim taip, kur pasakyta, bus paprasčiau mokėti, labai skatins verslą ir bus taip progresyvu ir fainai ir gerai, kad praktiškai prieštaraujančių neturėtų būti. O kas ten parašyta, Algi? Visų pirma, apie vertybės aš pastebėjau, kad kuo daugiau valdžios žmonės šneka apie vertybės, tai tuo mažiau jų laikosi. Ir kas dabar kiek yra vertybiškas, tai tas, kuris apie tai nekalba. Čia taip tarsi kokia... Nu, kaip ir atsakymas iš ankstinės į tai, ką aš padariau vertybiškai. O trumpai, čia aišku, ilgai mes nenagrinėsim, bet trumpai pasakius, tai yra mokesčių optimizacija, kaip jie vadina, paprastinimas, bet tai iš tikrųjų yra turtingųjų mokesčių mažinimas ir mažiukų eliminavimas iš praktiškai vidutinio ir smulkio verslo, kuriam visi meldžiasi prieš kiekvienus rinkimus žada remti. Tai visuomenės pagrindas, demokratijos pagrindas žmonės, kurie patys susikūrė savo darbo vietas, kuris rizikuoja kiekvieną dieną bankrotui, kurie kiekvieną dieną dirba visa šeima. Ir jis ne taip, kad atėjo pas darbdavį, nusėmė kepurę ir jau sėdo dirbti, nepatiko, sėdėjo kepurę, išėjo, turi visas garantijas. Ne, jis viską pats daro, jis neturi jokio atostogų, jis plūša dieną naktį. Taip. Ir dabar jo pajamas sulygins su verslo pajamom. Nu, atrodytų, nu, čia gyvuliukas, čia visi kuodžiai šitą reikia jau. Nemoka mokesčių, jie kaip vieni gyvuliai lygus, kiti gyvuliai lygesni. Čia ta terminologija gyvuliukas, žmonės pavadindami gyvuliais, pavadindamas Skaistė gyvuliais, sakė, nu, žinokit, ten ta nelygybė. Čia, aš, kas nežinot, pasakysiu, gyvuliukas yra Orvelo, reiškia, apsakymas apie tai, kad gyveno gyvuliai, ferma tokia kaip ir vieni buvo lygesni už kitus. Tai sako Gintarė Skaistė, finansų ministrė, kad lygesni, tai yra mažiau moka mokesčių. Tie smulkieji visi, o tie, kur uždirba šimtus tūkstančių, jie vargsta mokėdami mokesčius. Juokingiausia vieta yra šitoj reformai, kurią jau dabar jie patys jau suprato. Ir mes sukti uodegas, kad žmonės to nesuprastų. Tai yra apmokestinimas buvo tų labai daug uždirbančių, tai praktiškai didžiulių firmų vadovai, valstybinių akcinių bendrovų vadovai. Lietuvos paštas, ten galima vardinti ir vardinti. Jo, šitų visi didžiulių. Tie, kurie uždirba šimtais tūkstančių į metus, jiems, jie jau turi iš ankštesnės valdžios lengvatą, kad jeigu tu uždirbi daugiau kaip 60 VDU, tai dabar nu, daugiau kaip 101 ten tą tūkstantį į metus, jeigu tu gauni algos, jau tai, kas virš šito, jau tu nebemoki sodrai ne centų. Tai yra vadinamos sodros lubos. Tai jau jie šitą dovaną gavo. Ar jeigu tas žmogus, kuris gauna dabar 120 VDU per metus algos, tai nuo 60 VDU, nuo 100 tūkstančių, jau nemoka į sodrą nei centų. Tai yra, jam valstybė padovanoja dabar 19,5% sodra nuo darbo pajamų, tai 19,5 tūkstančių jau jam įdėjo kišenį ankstesnioji valdžia. O dabar šita valdžia nutarė šitą pratesti ir įdėti dar daugiau nuo gyventojų pajamų mokesčių. Ir tie, kurie uždirbo daugiau kaip tą 60 vidutinių darbo užmokesčių per metus, virš 101 ten su kapeika, jie iki šiol už tą didesnę dalį virš tos sumos, jie mokėjo 32% pajamų mokesčių. O dabar padarė 25. 7% sumažino pajamų mokesčių. Taip, vėlgi, jeigu tu uždirbi tuo savo 120 VDU, tai tu 7000, ten beveik 100 eurų tau gydėdavo už nieką, nes valdžiai jau jų nebereikia. Nei pensijų didyti nebereikia, nei čia viso GPM jau nebereikia. Tai va dar tokia dovanėlė. O labai, aš supaprastinsiu, labai daug uždirbantiem jau sodros nereik mokėti ir dar sumažino pajamų mokestį 7%. Nors, vat kaip tu sakai, jie supratė, kad žmonės greitai susigaudė, kas čia vyksta. Sako, ne, suprantat, visi tai moka 20, o šitie vat turtingieji, kurie už
uždirba virš 100 tūkstančių. Jie mokės 25. Bet jie nutylėdami, kad mokėjo 32. Kad mokėjo 32. Ne, bet, va, tai jiem padidino. Ne, bet tai žinai, kaip Artūra jas užaidė. Jie atsit sudėjo visus mokesčius į krūvą. Ir jie dabar prisumavo prie tų mokesčių jau nuo bendrų, jie sako. Ir pridėjo socialinės išmokos. Tu kur nors girdėjai, kad Ignicio direktoras generalinis gautų socialinės išmokas, bet jau čia pridėjo. Atseit va šitą susumuojam, o iš tikrųjų tai pridėjo, kad reikėjo padidinti tiem, kurie iš tikrųjų jas gauna. Bet va tiem, kurie daug irgi pridėjo, kad atseit va nuo didesnių sumų, nuo kelių mokesčių sujungo. Lygiai taip pat pridėjo individualią veiklą. Reikia individualią veiklą padidinti, bet tą individualios veiklos pajamas pridėjo prie bendrų pajamų, kurie vėlgi, ar tu girdėjai, kad koks Lidgrido direktoris gautų, tarkim, vykdytų dar individualią veiklą ir servise lygintų ten kokias nors sudaužtas mašinas po darbo vargšas. Tu arba užsiminėtų siuvimo paslaugom, taip, po darbo atsisėdęs, taisytų rūbus ar palenkinėtų kelnes. Ir dar prie pliusavo, beje, kur gal ir gauna ir nemažai pajamų, tai yra dividendus. Va čia jau svarbiau. Bet tos dividendus, tai kiekvienas didelis direktorius, jis visų pirma, jis nėra stambus kapitalo turėtojas, jis yra tiesiog to kapitalo mokamos didelės algos gavėjas. Bet ir tos kelias akcijas, kurias jis ten trupučiu, kad jau savo pasiprivatizavo, kaip taigi išsidalins vieną žmoną, kitą trečią dukrai. O tie stambieji, kurie iš tikrųjų milijonais gauna pajamų. Ar tu girdėjai, ką mokėtų gyventojų pajamų mokestį Numavičius Numa dabar? Ne, jie apskritai prisirinktavo. Kokiam holdinge pas jį įstavo? Jo, fondai kiek valdo. Yra, dabar Europa nebegali susitvarkyti, yra priedangos firmų įstatymą ruošę, nes tų priedangos firmų yra tiek prikurta, jūs vienu su kitom daro fiktyvius sandorius ir nebegali net jūs sugaudyti. Nes tie dėdėjai iš vis nieko nemoka. Taip. Jie nieko nemoka. Pelno mokestį ir gyventojų pajamų mokesčio praktiškai durniai tik moka. Jie skaito nepatogu. Kaip hakerių yra žemas lygis turėti legalius Windows'us, taip milijardieriam yra žemas lygis mokėti šitos mokesčius. Taip. Numa įsiregistravęs Britanijoje mokesčių mokėtojų, jisai ten moka mokesčius, ten mokesčiai kaip nekeista mažesnė, reiškia, jam apsimoka visą Maximus grupę išsilakstį, įsiregistravo Olandijoje, visur kitur, čia tik fondai kažkokia kažką valdo, o fondam nereikia gyventojų pajamų mokesčių. Arba jie registruoti mokestį offshore'ose, kur iš vis dar, ne, tai ten be abejo, paskui galas kažkur offshore'os ir pinigai niekas nesugaudys, kur ten kas ten kiek sumokėjo. Negana to, aš priminsiu, kad čia dabar verkia, kad trūksta pinigų ūkininkam, pienininkam, ta pati Šimonytė pareiškia, užsimanė pienininkai kažkokių kompensacijų, iš kur aš čia paimsiu 40 milijonų, ką jums čia mėtosi? Ir tuo pačiu metu, su tuo pačiu Numa, Maximos savininku, buvo neskelbiamos derybos padarytos dėl mokesčių ir jam ten ar 7 ar 10 milijonų, va taip, nurašė mokesčių inspekciją, va taip, va. Va taip, savo, va taip, uždyka. Nes taip susitarė. Tai jis nuslėpęs mokesčius buvo pagautas, teismai pradėjo, mokesčių inspekcija priskaičiavo jam ten krūvą. Pasirašė sutartį, kuri yra slapta. Kuri yra slapta ir niekas nežino, kiek jis realiai sumokėjo. Ir čia nesiskaito, kad kažkas kažkur tipo mėtosi pinigai, bet jų valstybė nepakė. Taip, bet grįžtant prie šito pajamų dar įstatymo, dar vieną detalę, gal jau čia prie ilgai kalbam, bet vieną detalę tokia vaizdė yra, kad čia iš tikrųjų tie sukamino mokesčio, tie, kurie gauna didžiulės malgas, bet yra direktoriai, kurie nėra verslų savininkai. Ir paprastas pavyzdys. Lietuvoje yra 39 įmonės, kurių vidutinis atlyginimas su visais valytojais, ten su eiliniais darbuotojais, kompiuteristais, kurie net gal ir tiek ir net nesvajoja gauti, bet vidutinis yra daugiau kaip 10 tūkstančių. Ir tarkim toks, tokia yra Google Lietuva, kurios vadovas yra Andriaus Kubiliaus sunelis, ten yra vidutinis atlyginimas 20 tūkstančių. Jis yra vadovas tos įmonės, tai tai tik vidutinis 20, jis neabejoju, kai jis 30 gauna, nors tai kokia didelė paslaptis, patikėkit tikrai, jeigu nedaugiau. Tai vat nuo to 30 tūkstančių per mėnesį jis į metus gauna 360 tūkstančių. Tai atmetus tą neapmokestinamą 101, jis nuo 260 tūkstančių, dabar valdžia jam padovanojo, padaugiai iš 7%.
Tai bus kiek? 7 ir 7, 14, beveik 19, 20 tūkstančių. Apie 20 tūkstančių. O dar, 30, dar apie 40 tūkstančių buvo padovanojus ankstesnė valdžia, sodrai nemokėtų. Ir dabar šitie žmonės moko mus gyventi, jie kalba apie solidarumą. Jie kalba apie gyvulių ūkį. Apie gyvulių ūkį. Ir kada tik tais biudžetui kažkas tai blogo, nu iki turgų tu pamatysi, ten vaikšto policininkai, gaudo bobutės, tikrina dokumentus, ar ten turi dokumentą, ten kažkokiam prekybai, ten kažkokiais, nežinau, žolelėm, kažkokiam kojiniam ir savo numėgstom vaiko, nes reikia biudžetą pritutinti. Vakar važiavau per Kauną, senai buvau nematęs, gal kokios 8 vietose policija stabdė kiekvieną vairuotą ir baudė už menkiausią pažeidimą, baudų reikia. Ir čia yra solidarumas šitų žmonių ir kaip jie gali pažiūrėti tuos tiems žmonėms į akis, kada kalba jau 10 metų ar 12 apie minimalaus atlyginimo ir neapmokestinamo pajamų minimumo sulyginimą. Kad nu, nuo minimumo nemokėtų, nuo minimumo nieko, bent jau gyventojų pajamų mokesčių. Kad minimalus atlyginimas, bet va šitiem dalykui visada neužtenka. Pajamų. Minimumas būtų tas pats. Didina. Taip. Ir kaip pensija vis tolsta prieini, kaip vaivorykštė į dar toliau. Taip. Ir čia jie pasakoja apie gyvulių ūkį. Antra vertus, kalbant apie individualią veiklą vykdančių žmonės, ta prasme, aš pasikartosiu, daugelis jų dirba sezoninius darbus, reiškia, dalį laiko jie turi darbų, turi pajamų, dalį laiko neturi pajamų, bet privalo už visą laiką mokėti sodrai, visą laiką privalo mokėti sodrai, nesvarbu, ar turi pajamų, ar neturi, ir jų dar padidino mokesčius, apmokestino, reiškia, ir vat... Ar atsiminė nors vieną mokestį, kurį būtų sumažinę konservatoriai? Ne vieno. O jie būtų ką nors padidinę ir po to dar kartą nedidinę ir nesakė, kad sumažins, nu, kaip buvo su PVM-u. Sumažinsim čia laikinai. Čia Kubilius. Kiek laiko laikinai dabar? Laikinai pakėlė, taip, Kubilius. Laikinai pakėlė PVM-ą iki 21 laikinai ir tas laikinai jau dabar 14 metų. Vėlgi, dar priminsiu, Kubilius pakėlė buvo toks autorinių pajamų mokestis, autorinių. Tai jį gaudavo aktoriai, jį gaudavo muzikantai, buvo autorinės sutartys, žurnalistai dirbdavo pagal autorinės sutartys, dailininkai, menininkai, fotografai dirbdavo pagal autorinės sutartys. Buvo 15%, reiškia, mokestis, jokių sodrų, susimokėjai 15% pajamų mokestis. Čia Kubilius, padaręs tą naktinę mokesčių reformą, pakėlė beveik iki 50%. Beveik iki 50, nes pridėjo dar ir sodros, kadangi gyvulių ūkis, jie slepiasi, jie gyvuliai yra va šitie visi artistai, kūrybiniai tie darbuotojai. Ir pakėlė beveik iki 50%. Tikslų skaičiai, tada Valinskas pats dar, reiškia, buvo Seimo pirmininku ir balsavo už tai, liberalai balsavo už tą mokesčių didinimą. Ir po to Valinskas susipyko ten su visais artistais, kaip išaiškėjo, kad, nu, ta prasme, visiems šakės pasidarė. Bet Valinsko bendražygis tuo metu Seime buvo, tiesiog surado duomenis. Metais prieš, kol nebuvo šito mokesčio, iš autorinių pajamų mokesčių gyventojų pajamų, valstybės surinkdavo 300 milijonų litų, tai litais tai buvo, 300 milijonų gaudavo pajamų. Įvedus naują mokestį, tai yra padidinus mokesčius beveik iki 50%, pagal autorinės sutartis, kurias realiai išnyko. Spėk, kiek surinko į biudžetą gyventojų pajamų mokesčių iš autorinių? Nu, sakėgi, neatsimenu. 30 milijonų. 10 kartų. Kitaip sakant, 270 milijonų litų arba per kadenciją, per 4 metus valstybė prarado milijardą. Nes viskas nuėjo į šešėlį. Ir šitoj vietoj aš priminsiu visiems, kurie dar klausosi truputį turintis poroto, kurie neturi žinių tokių, ar nesusigaudo, kas yra. Yra toksai Lafero dėsnis. Ekonomikoje jisai puikiai veikia 100 metų, amžinas dėsnis, yra Lafero kreivė. Dėsnis sako, didinant mokesčius iki tam tikro taško, tai yra Lafero, tas taškas vadinamas, mokesčių surinkimas į biudžetą didėja. Pražengus tą tašką, tai yra viršijus tam tikrą dalį mokesčių, mokesčių surinkimas, toliau didinant mokesčius, į biudžetą mažėja. Nes
pasidaro jau apsimoka nemokėti mokesčių. Čia ekonomikos nesuprasė, profesorė... Nesuprasė, niekada buhalteris šito. Buhalteriai nesuprasė, todėl kad jie buki, bet jiem per, realiai per sudėtinga čia. Mokesčiai pasidaro tokie, ir aš kalbu vat, lygiai pavyzdžiais, 300 milijonų buvo surinkta ir surinko 30 milijonų. Ar žmonės nustojo kurti, ar žmonės nustojo fotografuoti, ar dar kažką daryti. Ne, tiesiog visi dėjo į krūmus, neapsimoka. Mokėti 50%, to labiau, kad prie tų 50% žmogus pagal savo autorinę sutartį, jis turi susipirkti, jeigu fotografas, savo įrangą turi korteles pirkti, turi savo kompiuterinės programas, viską susipirkti įrangą, kad galėtų dirbti tą darbą iš savų lėšų, remontuoti rūbus, aprangą, transporto išlaidas. Ir 50% atiduoti va šitiem, kurie sako, kad jie ne gyvulių ūkis. Nu, matai, ar jie nieko nesumažina. Dabar eina amžinas verksmas, kad trūksta pinigų. Kiek kartų paaugo dabar tos kainos? 25%? Daugiau. Kiek? Nu, nesvarbu. Nu, tarkim, 25. Tai lygiai tiek pat procentų valstybės pajamų padidėjimas yra iš PVM. Taip, be abejo. Bet PVM jie nesumažins tiek kartų, kiek padidėjo tas. Visogi nereikia sumažinti. Tu sumažink tą dalimi, kurią padidėjo kainos laikinai, krizės metu, ir tu surinksi tą, ką turėjai. Bet žmonėms liks tie pinigai, jie kažką galės, tas vargingiausias sluoksnis kažką nusipirkti. Bet ne, tegu važiuoja į Lenkiją. Ir ten tegu palieka pinigus. Logiškai galvojant, jeigu rūpinti žmonėm, tai taip. Bet jeigu tu galvoji, kaip tos žmonės nuskurdinti, kaip juos paleisti ubagais, nes ubagą lengviau valdyti, tai tada jie viską daro teisingai. Jeigu veikti prieš žmonės, prieš valstybę, prieš piliečius, tai jie viską daro teisingai. Nes logika bet kokia sako, šitaip elgtis gali tik valstybės priešas, o jie taip ir elgiasi. Jie yra savo priešai, nes jie šaudo savo koją, tu pasižiūrėk, prieš rinkimus tokį dalyką dalyti. Jie dar praras, čia kiekvienas paprastas eilinis žmogus, kuris dar abejojo, jis už juos nebalsuos. Jie paskelbė iš karto po rinkimų šitą, po šitų, o iki kitų rinkimų žmonės užmirš. Tai, jie taip tikisi. Jeigu jie būtų prieš savivaldos rinkimus šitą pasakę, tai jie būtų dar daugiau pralošę. Ir dar jie sako, kad taigi, o kaip mums tai elektrą reikės ir už mokyklas mokėti, ir už viską, mūsų išlaidos irgi padidėjo. Patys padidina elektros kainas. Taip, bet jeigu tu sumažinsi tą PVM, tai tai mokyklą reiks mažiau mokėti. Bet šito jo esą nesuprant. Jo, tai tiek apie gyvulių ūkį, dar vienas irgi skandalingas iš tikrųjų įstatymas, stumiamas nuo praėjusių metų, Lietuvių kalbos konstitucinės įstatymas. Lietuvių kalba yra valstybinė, pagal konstituciją, šitą mes žinom, ir jau visi mokslininkai skambina pavojaus varpais, kad praktiškai naikinamas šituo siūlymu įstatymo pakeitimais valstybinis lietuvių kalbos statusas. Įstatymą teikia Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos nariai Sejonienė, Vyšniauskas, Saudargas, va ten tokie veikiai Lengvinienė, laisviečių, ta prasme laisviečių ir Tėvynės sąjungos landsbergistų. Bet koks tikslas, kaip tau atrodo? Kodėl? Neparašyta, įstatymo tikslo nėra. Aš tiesiog... O koks jų tikslas tą daryti? O jų tikslas tiesiog sunaikinti lietuvių kalbą. Bet taigi jie tokia tėvynės sąjungos žodis tėvynės. Tai, kokia nauda kaip partijai? Tai kur čia? Aš nepagaunu kampo. Visų pirma, mes klaidingai visi mastom, kad šita partija yra tėvynės. Kurios tėvynės čia neįvardinta. Ir jinai dirba ne šitai tėvyniai. Ir ne Lietuvai tėvyniai. Ne Lietuvai. Tai čia jau 100%. Aš tiesiog duosiu keletą pavyzdžių. Kai reikėjo, reiškia, greuti mūsų didvyrių partizanų atminimo lentas, tai šitos visos partijos abi dvi griovėjas. Tai yra visus mūsų didžiavirius naikino. Kai reikėjo, sakysim, dabar vat kalba eina apie Justino Marcinkevičiaus į paminklinimą, pastatyti paminklą lietuvių liaudės dainiui, kuris net ir sovietiniais laikais rašė praktiškai disidentinę poeziją. Ir mane asmeniškai už tai, kad aš dainavau dainuojamosios poezijos festivalį kartu su Klarko daina tėviškė, Marcinkevičiaus žodžiais, tampė saugumas ir klausė, ką tu čia dainuoji, kokia čia tau tėviškė, kas čia toks yra. Nors buvo oficialiai išleista ta knyga. Ta prasme, jis jau tais laikais
jis rašė disidentinės eilės, iš tikrųjų, nu, gražiausių eilių tomai yra jo, sąjūdžio persitvarkymo narys, tiesiog šviesulys, paskui kurį ėjo žmonės. Ir žinai, ką pasakė, kad jam paminklą nereikia? Nu. Jisai kiršins visuomenę. Okay. Nes jisai gimė sovietų laikais ir kūrė sovietų laikais. O ar nekiršins visuomenės tas faktas, kad ant Regimanto Adomaičio namo, kuriame jis gyveno, to namo piliečių bendryje, tas namas jau nebevaldiškas. Savo lėšomis dailininkas padarys memorialinę lentą. Ir norėjo pakabinti ir savivaldybę uždraudė. Gediminas Jaulis, taip, laisviečiai, šimašistai, va šitie uždraudė įprasminti garsaus aktoriaus, reiškia, atminimą. Antra vertus, aš dar noriu priminti ir tokį faktuką, kad, pavyzdžiui, Antanas Venclova, kuris parnešė, reiškia, Saulę iš Maskvos, jo memorialinis muziejus Vilniuje stovi. Ir čia nekiršina visuomenės. Ne. Nors jisai buvo tas, kuris važiavo į Maskvą parvežti Saulės į Lietuvą. Antanas Venclova. Jo memorialinis muziejus nekiršina visuomenės. Gal dar čia... kiršins pirmadienį 9 ryto? Gal pirmadienį anksčiau. Pradės gal. Kiršins. Ir galima tokių pavyzdžių daug teikti. Ir tas pats yra su lietuvių kalba. Matyt, lietuvių kalba jau kiršina visuomenę. Ko gero. Jo. Nes jau nelabai susikalbės lietuviškai Vilniui. Tai jau ir kiršino. Jau parduotuvėse taip, jau parduotuvėse prie kasos jau lietuviškai susikalbėti yra sudėtinga. Ypač Vilniui. Kaune dar, Lietuvoje Kaune, tai dar ne. Ir Lietuvių kalbos instituto mokslininkas padarė analizę viso šito įstatymo, kuriame įrašė 10 punktų, kaip jisai pažeidžia apskritai lietuvių kalbos buvimą valstybinę kalbą. Kas yra įteisinta konstitucijoje, tam parašyta labai aiškiai, lietuvių kalba yra valstybinė. Ir svarbiausias punktas, didžiausias, tai apie kurį jau kalbėjo, nėra parašyta tikslo, koks tikslas keisti statymą. Ir dar vienas labai svarbus tikslas, ką mokslininkas pastebėjo, kad iš dingo, iš esamo įstatymo atsakomybės klausimas, kokia atsakomybė, jeigu tu pažeidinėjai lietuvių kalbos įstatymą. O tai koks įstatymas, čia mes jau jokavom, koks įstatymas, ko jis vertas, jeigu už jo sulaužimą nėra atsakomybės. O čia toks įstatymas? Toks vat, pavyzdys, vat, kalbėjom ir juokėmės. Pavyzdukas paprastas, jeigu dabar yra kelių eismo taisyklės, kurios draudžia važiuoti greičiau kaip 50 km per valandą gyvenvietėje, jeigu būtų parašyta, kad taip vat reikia, bet nebūtų jokios atsakomybės, jokios bausmės. Kad ir šimto važiuoji, bet bausmės nėra. Bet parašyta, kad negalima. Kad negalima. Ir tai taip, lygiai taip pat dabar po šito įstatymo dauguma galės pasiskaityti, kad lietuvių kalba yra valstybinė kalba. Konstitucijoje parašyta, vat ir skaityk. Taip. O šiaip ji taps viena iš daugelio kalbų. Apie mokslininkės apie tą ir kalbą, kad šitas įstatymas praktiškai įteisina dvikalbystę, trikalbystę, arba, kaip tu sakai, lietuvių kalba iš valstybinės kalbos tampa viena iš daugelio kalbų vartojamų valstybių. Taip, kurią galima susikalbėti, kol yra lietuvių. Taip, ir jinai neprivaloma, gali būti vietovardžiai, pavadinimai visi, kokią nori kalbą, bile kokią. Ta prasme, apskritai, jos pirmeniškumas, pirmenybė šitos kalbos, nu, propola. Realiai ten dar eina kalba ir apie tai, kad mokslo įstaigose irgi pasidaro jinai tokia kaip ir po dukros vietai. Va čia yra įdomiausia. Akademikas Jovaiša labai aiškiai padaręs spaudos konferenciją pasakė, šitas įstatymas tai yra tiesioginis pasikesinimas į Lietuvos valstybingumą. Tai yra valstybės pamatų griovimas. Ir aš dar kartą pakartosiu žiūrovom, kas rengia šitą įstatymą. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos nariai vicepirmininkas Saudargas, Kėdainiuose rinkta Sejoninė, kuri du kartus jau pažeidus, reiškia ir teismo nubausta, pažeidus, reiškia statutą Seimo, dabar jie apkalta ruošiama jau parašai surinkti,
Vyšniauskas, ideologas jaunasis iš Marijampolės, Lengvinienė, čia jau liberalė, šita laisvietė, kaip sakyt, nu, suprantu laisviečius, jie žolės užtraukia ar ten kažką prisivartoja, jie iš vis nesupranta, ko jie ten sėdi. Apie atsakomybę kažkokią, apie kažkokias pasekmes numatyti, jie nesugeba, tiesiog neturi gebėjimų. Jie tokio... Jie įsivaizduoja, kad mes užmiršim, kad žmonės užmirš. Visi šitie dalykai dokumentuojami, visi šitie balsavimai yra fiksuojami. Rinkimai ne už kalnų. Ir jie vėlgi šauna savo kojas, jeigu jie galvoja, kad žmonės užmirš. Visus... Yra internete toks puslapis, neikėtų, vadinasi, politikų medis. O ten politikų medis, tam puslapiai yra sukelti visi, nu ne visi, bet dauguma. Tai autoriai kur kelia, gal ne visus įkelia, reikės susisiekti, gal padėti prieš rinkimus, bet kelia tuos vat, prieštaringus antivalstybinius įstatymus, taip pavadinkime. Ir ten yra, būtent prie kiekvieno įstatymo yra parašyta, kas kaip balsavo pagal partijas, kas kaip balsavo asmeniškai kiekvienas Seimo narys. Labai geras mūsų. Tiesiog atsiverti ir žiūri, politikų medis, užsirašykit, pasižiūrėkit, pasivaikščiokit, įdomių dalykų rasit. Va, tai tiek apie lietuvių kalbą ir nenorim pabaigti liūdnai. Tai norim pabaigti linksmai. Labai gerai. Aš galiu pasidžiaugti, kad man pavyko laimėti teismą prieš Lietuvos radio ir televizijos komisiją. Dabar padaryk pauzę ir įdėk tokį plojimus, kai įdeda tapinas. Daug plojimų. Ne, mes apsieisim be tokių kvailų infantiliškų tapiniškų triukelių. Tiesiog, Lietuvos radio ir televizijos komisija, aš esu sakęs ne kartą, reiškia, nubaudė mane administracinę nubaudą, įspėjimą už tai, kad aš neįsiregistravau kaip visuomenės informacijos kanalas, kad aš... Mano kanalas YouTube'ai, mūsų visų kanalas, gerbiami žmonės, yra Artūros Orlauskas TV, yra visuomenės informavimo kažkokia tai priemonė. LRTK aiškino teismui, kad aš esu žinių kanalas, kad mes žinias kažkokias tai pranešam, naujienas kažkokias ir mes turim įsiregistruoti. Nors pačių Lietuvos radio ir televizijos komisijos gairių 13 punktas labai aiškiai nurodo, nereikia registruotis, remiantis visuomenės informavimo įstatymu tiems, tai yra, kurie reklamuoja savo veiklą ir yra teatrai. Komiko teatras administruoja šitą puslapį, šitą visą kanalą, produsuoja, jūs tą puikiai žinot, gerbiami žiūrovai, ten parašyta jų pačių LRTK taisyklėse, grubiai tariant, kad nereikia teatram, kurie vykdo savo veiklą, pavyzdžiui, laida iš kiemo pusės yra satyros ir humoro laida. Tai yra komiko teatro tiesioginis darbas. Dainos ten sudėtos mano. Tai yra renginių vedimas. Kas yra reklama komiko teatro? Mes organizavom renginius, organizuojam renginius, privačias šventes, dainuojam, šokam, kuriam muziką, kuriam laidas. Viskas yra komiko teatro įstatas. Bet lygiai taip pat ar tada turėtų dviračio žinias, jie irgi komiškas laidas, kurie rodo. Tai jeigu jie registruojasi kaip informacijos skleidimo laida ir atsako už savo humoro, nes irgi kai ką pateikia informacijos, pasijuokia iš kai ko. Pagal juos nereikia. Aš teisme, beje, šitai ir aiškinau, kad mano laidas, mes gaminame laidas, komiko teatras, ir pardavinėjom jas kitom televizijom. Mūsų laidas rodė ir Lietuvos ryto internetiniai kanalai, ir Lietuvos ryto televizija, buvo laida čempionai, buvo laida, reiškia, anekdotų tokia laidukė, nedidelė, reiškia, internetiniuose kanaluose. Kinas yra mūsų, pliusas yra šitam kanale, galit pasižiūrėti. Serialas Kaimynai, Kinai ten įdėtas legendinis serialas, ne visos serijos, tiesa, kiek išliko, išsaugot pavyko. Yra anekdotų visą krūvą, o jie sako, ne, anekdotai, tai yra žinios. Tai informacija. Yra informacija. Ir sakau, mesgi irgi pardavinėjom televiziją ir lygiai taip pat, kaip ir dviratis, dedam į tą. Ne, sako, dviračiui nereikia. O man reikia. Čia mesgi visi suprantam, kad jie tokiu būdu norėjo patapti, sakykime taip, tiesioginiais viršininkais vat, visų šitų nepriklausomų kūrėjų. Beje, Arnas Klivečka su Kitaip TV irgi neprisregistravo, irgi padavė, jam nubaudė tą patį, irgi vyko teismas. Teismas, reiškia, nurodė LRTK pateikti papildomą medžiagą, nes jie nesugebėjo įrodyti lygiai to pačio. O mano atveju konkrečiai teismas, kadangi aš pateikiu
rimtesnius argumentus ir konkrečiai įrodžiau, kad aš esu kaip ir mūsų kanalas yra komiko teatro produsuojamas kanalas ir nesugebėjo to paneigti. Tai bet teismas, jis veikia net ne Lietuvoje, veikia. Ir ne Lietuvoje veikia, nu, YouTube'as galų galia Amerikos yra jurisdikcija. Tai tegu YouTube'e kažkas tai duoda, uždraudžia ten. Ir ten yra atskiros taisyklės, griežtos, griežtesnės negu čia Lietuvoje. Jeigu ten ką nors šleptelisi, užblokuos visą kanalą. Tai teismas tiesiog panaikino jų sprendimą ir nutraukė persekiojimą administracinį. Aišku, jie per 20 dienų gali skųsti, bet iš tikrųjų tai yra labai didelė pergalė. Ir mes matom, mat pastaruoju metu, vis daugiau teismų puikiai priiminėja sprendimus, reiškia, teismuose galima rasti teisybę ir teismai suprato, kad šitas rinkimus ir pralaidėjimas. Precedentas geras. Antras dalykas, pertrauks Artūrai, kad pradeda atsirasti galimybę teismuose laimėti, todėl kad teisėjai kabo ne danguje, jie gyveno realiam pasaulį ir yra priklausomi nuo politikų, nuo konjunktūros politinės. Ir tai, kad jie ima priiminėti tokius sprendimus vis labiau, tai, kad pasikeitė Delfi tonas, tai, kad keičiasi žiniasklaidoj, požiūrės į tų pačių žurnalistų vis mažiau yra pumpuojančių ten tą propagandą ir vis daugiau kritiškai išimanytės visą, kaip vadina, šaiką nukreiptų publikacijų. Tai rodo, kad jie žmonės suvokia, kad keičiasi vėjo kryptis ir jie laukia naujo šeimininko. Ne, visi puikiai suvokia. Matau, kad šitas šeimininkas žmonės šitoj kamerai nebevirkas. Taip, nebevirkas. Taip, šitie nebevirkas ir rinkimai parodė, kad jie nebevirkas. Geriausia parodė, pertrauksiu, paskutinį kartą ne rinkimai, o parodė Šurajevo ir Šimonytės duetas apie kriminalinių žargonų. Tai yra dugnas. Tai parodė netgi tiem, kurie bėjo, kas jie iš tikrųjų yra. Taip, netgi visi žmonės, kurie sakė, nu baikit, labai padorus, jie labai, nu iš tikrųjų, tai čia vat, šitas visas jų šau, atsiprašau su šūdais, Seime, svarbiausiai valstybės institucijai, nu tik parodė, nu kokie jie iš tikrųjų yra padugnės. Jie patys yra visiškos padugnės ir jokingiausia, kai Armonaitė atsistojusi, sako, čia šitas Šurajevo, nes jinai jie atvedė į Seimą. Šau, nu tas, ta prasme, šaržas toksai, jo labiausiai piktinasi tie, kurie kitus taip vadina. Tai performansas. Tik ta Astrauskaitė, Astastra, baudė už performansą. Pati praeitoj kadencijai Armonaitė kitą Seimo narį išvadino šūdo gabalu už tai, kad jis balsuodamas pakėlė ranką šitai. Jinai pasakė, kad čia yra fašistinis pasisveikinimas, nors pati savo suvažiavimo metu tėlė ranką va šitaip konkrečiai, kaip fašistinis pasisveikinimas, pati Armonaitė. Ir Seimo narį savo kolegą išvadino šūdo gabalu. Ir Seimo etikos komisija, tų pačių konservatinikų ten sulindusi, sakė, nu supranta, čia jos toks aštresnis išsireiškimas. Tai čia jau tais laikais, vat praeitoj kadencijai, prasidėjo, atsiprašau, Seimo šūdinimas ir dabar jau ištryško šitų valdančių pilnų grožių. Kaip atsisėdė į nuožalinį plokštumą ir pradeda užpakalis leisti, žinok, jau nebegali sustoti. Man atrodo, kad daug mes matysim įdomių dalykų, iš kurių bus galim pasišaipyti, pasijuokti, bet tai gera, žinok. Čia aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad tas va, toksai, kaip jie sako, ekstremalus šaržas, toks ar performance'as čia va, buvo, reiškia, pasiūlyti visiems čiulpti Seime, reiškia, kad jis ištryško, kad žmonės jį pamatė ir dar žmonės, kurie abejojo ir turėjo vilties, kad vis dėlto šitoj šaikoje yra padarių žmonių, suprato, kad ups, truputį čia biškį susivėlė. Facebook'e dabar sklando geras, turbūt skaitai, pokštas, kad kaip rašo trumpinį daktaras, dr. Profesorius, pf, ten mr, misteris ir taip toliau, tai dabar juos visus vadina ČB. Priek yra ČB ir po to pavardė.
Tai visi turbūt supratot, žinot, bet nu, ką padarysi, jie patys to prisiprašė. Patys tą prisiprašė, kad jūs taip vadintum. Čia taip, linksmiau ir baigiam. Teismas laimėtas, tai yra gera žinia, prie jų vardų ir pavardžių reikia rašyti ČB. Taip. Čia, taip sakyt, ironizuoja žmonės, jau taip šaiposi iš jų, bet šiuo atveju taip ir reikia elgtis. Na kągi, šiandien tiek naujienų. Lietuvos šeimų sąjūdžio buvo laidelė, Algimantas Rusteika. Artūras Orlauskas, Lietuvos šeimų sąjūdžio tarybos nariai. Žiūrėkite mūsų kanalą, prenumeruokite, dalinkite su kitais šitą informaciją, paspauskite patiktukus. Šiandien tiek. Viso geriausio. Ačiū, iki.